Labą dieną Lietuvą, aš Simona Vasiliauskaitė ir artimiausias dvi valandas leisiu su jumis drauge. Apžvelgsime svarbiausius įvykius, kurių, nepaisant to, kad vis dar vasara tikrai labai daug. Keletas jų trumpai. Savavališkai tėvų paimti ir iš Lietuvos bandyti išvežti trys vaikai, gražinti į globos namus. Ką tokiose situacijose tenka patirti vaikams? Klausime psichologės. Lenkija kaltina Baltarusiją kariniu įsiveržimu į jos oro erdvę. Specialusis ypatingiesiems pavedimams ambasadorius Linas Linkevičius bus mūsų eteryje. Dėl prie Japonijos artėjančio taifūno Rūta Meilutytė ir kiti Lietuvos plaukikai įstrigo šalyje. Apie padėtį iš arti LRT bendradarbis Tokijoje Andrius Kleiva. Ir apie tai, kad NASA bando atkurti ryšį su tarptautine kosmine stotimi. Po techninės klaidos kosmose esantis zondas nebegalėjo nei gauti komandų, nei siųsti signalų mokslininkams į Žemę. Bet visos šios temos ir dar keletas kitų visai netrukus pradžioje naujausios žinios ir Marijus Žiedas. Labą dieną, dabar apie svarbiausius dienos įvykius. Labą dieną Lietuva, toliau jūsų ekranuose ir čia pirma tema apie tai, kad savavališkai tėvų paimti ir iš Lietuvos bandyti išvežti trys vaikai gražinti į globos namus. Jie kartu su tėvais rasti vakar Lietuvos pasienyje su Baltarusija sulaikius ten automobilį. Patys vaikai iš šeimos buvo paimti birželį ir skelbta, kad jie nelankė mokyklos, nesilankė pas gydytojus, šeima nepriėmė siūlomos pagalbos. Dabar prokurorai tėvus prašo suimti dviem mėnesiams, bet detalesnė iškesniai dar ir daugų detalių pateikinti prokurorų komentarą tikimės laidoje išgirsti tiesiogiai ir kiek vėliau. O ką apskritai tokiose situacijose tenka patirti vaikams, pasiaiškinsime su Paramos vaikams centro psichologe, psichoterapeute Veronika Lakis. Labą dieną. Labą dieną. Vaikai šioje istorijoje, kurią aptariame, yra 5, 7 ir 9 metų. Tai nei vienas iš jų neturi net ir 10. Ką tokio amžiaus vaikai gali išgyventi, kai tokios peripetijos tiek santykių su tėvais, tiek įvairūs galimo pagrobimo atvejai aptarinėjami viešai žiniasklaidoje ir štai diskutuojama daug apie juos? Aš galvoju, tikrai tokio amžiaus vaikai, na, jų supratimas apie viešumą yra tikrai dar skiriasi nuo mūsų supratimo, tai tas viešai labai priklauso nuo to, na, kiek iš tikrųjų iki jų pasiekia tas viešumas, tai nežinau, kiek jie naudojasi, ar na, rečiau naudojasi kažkokiais socialiniais tinklais, ar nu, vat, televizija. Bet apskritai, na, tokio amžiaus vaikai, nu, vat, nuo 5 metų gėdos jausmas pradeda formuotis, tai tikrai labai svarbu, nu, ką ne tiek viešai, bet ką matyt, nu, jų aplinkoje, jiem būnant, jiem matom, matant, ką kalba, ką komentuoja, suaugę, nežinau, ką jų klasiokai, kiemo draugai, nu, vat, kalba apie tą situaciją. Tai tikrai labai svarbu, kad, na, mums kartais atrodo, kad maži vaikai gal mažiau supranta arba negirdi, jeigu, nu, vat, mes suaugę kalbamės kažkokį pokalbį, tai labai svarbu, kad tikrai kažkaip taip matyti ir girdėti, ką mes kalbam prie tų vaikų, net jeigu atrodo jie netiesiogiai gal su jais. Tai visokie komentarai, tikrai nepagarbus apie tėvus ar apie juos, nu, vat, ypač kažkaip jautriau reaguoja vaikai. Tai. Taip, ką ir sakot, svarbu ir ką kas kalba, ir kiemo draugai, galbūt bendra mokslai. Šiuo atveju šitu būtent konkrečiu mokyklos, kaip pranešama, vaikai nelankė ir visuomenėje įvairiausių klausimų kilo, koks čia pagrobimas, jeigu tėvai pasiėmė nors ir savavališkai, ar čia nusikaltimas, jeigu mokyklos nelankė ir panašiai. Daug čia įvairiausių klausimų buvo ir daug žinoma ir nėra galbūt atskleista apie pačią situaciją, nes norima ir vaikus apsaugoti, bet iš jūsų dar arba praktikos, kokiais atvejais ir būna, kad vaikai atskiriami nuo tėvų, ar tai būtinai tam tikros ribinės situacijos?
Taip, tai iš tikrųjų, kadangi paramos vaikam centro vienas iš davinių yra dirbti su ir teikti tokią kompleksinę pagalbą nuo smurto nukentėjusiam vaikam ir jų artimiesiam, tai tenka tiesioginiam darbe susidurti su atvejais, kai nebūtinai vaikai yra atskiriami nuo tėvų, bet apskritai jie gali gauti pagalbą pas mus centre. Bet iš tikrųjų atskirimas nuo tėvų yra tikrai tokia kraštutinė. Priemonė pagal Lietuvos turimą algoritmą tvarką, mes turim centralizuotą sistemą, tai iki to atskirimo yra labai daug priemonių ir labai daug žingsnių, kur tėvai gali sudalyvauti, gauti kokią pagalbą. Kitaip tariant, nėra, kad iš karto, bet kuriuo atveju atimama, tai yra aišku, geriau pakomentuotų tikrai teisėsaugos atstovą arba vaiko teisių atstovai, kadangi, bet globos, laikinas globos neteikimas Lietuvoje yra teismo sprendimų, tai nėra kokio nors, nežinau, specialisto viena nuomonė ar vienas sprendimas. Ir dažniausiai yra tokia labai gradacija pagalbos. Tai yra pirmas žingsnis gali būti, kad yra tiesiog siūloma pagalba ir visi toliau kartu gyvena ir vieniem ir kitiem pagalba siūloma. Kitas žingsnis yra, kai siūloma apsigyventi pas kažkokį patikimą suaugusį, kuris kaip laiduotų, pasirūpintų irgi saugia aplinka vaikam, bet tėvai toliau kartu gyventų ir gautų pagalbą ir vieni ir kiti. Sekantis žingsnis būtų, kai būtų siūloma tokio įstaigo apsigyventi, pavyzdžiui, krizių kažkuriam centre ir tada tik yra variantas. Kai laikinai globos yra netenkama ir vaikai tada gyvena arba pas laikinus globėjus, arba įstaigoje globos namuose. Ką tuo met, kai vaikas yra atskiriamas nuo tėvų, ką svarbu užtikrinti, kad vaikas nepatirtų, arba patirtų kuo mažiau psichologinių sunkumų? Apskritai, galvoju, nelabai tų įvairių situacijų, dėl ko yra skiriamas būtent toks teismo nuosprendis, tai dažniausiai tai reiškia, kad vaikai tikrai eilę kartų patiria kažkokias sudėtingas situacijas, kalbam apie kažkokias smurtinės situacijas, tai gali būti įvairus, gali būti smurtas, tiek seksualinis, fizinis, psichologinis arba nepriežiūra. Tai labai svarbu, kad tikrai visų pirma, žmonės, su kuriais vaikai tuo metu bendrauja, gyvena, kad jie būtų tokie stabilūs, aiškus, kad jie galėtų kažkaip aiškia, paprasta vaikams suprantama kalba paaiškinti, kas vyksta, kodėl tas vyksta, kas dar jų laukia. Dažnai gali būti, kad vaikams gali tekti dalyvauti kažkokiose teisiniuose procedūrose, apklausose, pavyzdžiui, tai irgi gali būti svarbu kažkaip vaikus paruošti, paaiškinti, kodėl jiems teks kalbėti vienu ar kitoj aplinkoj. Tai čia matyti ir tėvų indėlis svarbus kalbantis su vaikais, bet ir matyti institucijų, tų, kurie ateina į šeimą, ar tenka praktikoje susidurti su atvejais, kai galbūt ir iš institucijų pusės ne viskas tinkamai padaryta iš tos pusės, kad vaikui geriausiai interesai būtų užtikrinti. Matyti tų atvejų vairių yra, tai konkrečių atvejų vis tiek komentuoti ir nesiimčiau, bet tikrai labai svarbu, kad vaikui būtų paaiškinama, kas vyks vaikai, kaip pat yra kokio nors pobūdžio smurtą, bet ne tik vaikai, apskritai suaugę mes visi, bet vaikai ypač yra linkę prisimti savo kažkokią atsakomybę, kaltės jausmą. Dabar nežinau, visi įsivaizduokim, dabar tektų kalbėti su policija, reitį į teismą, net jeigu tikrai vaikam tai dabar yra tikrai žymiai labiau pritaikytos sąlygos, pavyzdžiui, teikti, dalyvauti apklausoje, bet kuriuo atveju tai yra, vis tiek kažkaip įsitempiam, tai vaikai irgi, tai vaikam labai svarbu paaiškinti. Koks, kodėl netinkamas elgesys, iš ko pusės buvo, labai svarbu jam akcentuoti, kad čia ne dėl jų kaltės, jie gali bijoti. O kaip ir galima apibrėžti tą netinkamą elgesį, apie kurį minėt, žinoma, labai matyti įvairiausių formų to būna, bet kada jau ir yra pateisinamas nebe tik šeimoje sprendimas problemos, bet jau ir įsikišimas iš išorės?
vėlgi labai sunku pasakyti, nes, kaip ir sakau, tas smurto rūšių yra įvairių, tai tiek seksualinio, tiek fizinio, tiek emocinio, tiek, kuri beje vaikai gali patirti ne vien iš tėvų ar globėjų, tai gali patirti iš įvairių suaugusių ar net bendramžio. Aišku, jeigu kalbam apie nepriežiūrą, tai būtent ir yra apie na, tokių žmonių, kurie ir turėtų pasirūpinti vaikų poreikiais ir vaikų teisėmis negebėjimą to padaryti. Tai tikrai na, specialistai reaguoja ir, na, ir turi na, kažkaip savo algoritmų šitoje vietoje ženklus. Ačiū Jums. Tai paramos vaikams centro psichologė, psichoterapeutė Veronika Lakis. O mes čia tęsime laidą kita tema ir nusikelsime į Lenkiją ir Lenkijos aktualijas. Lenkija kaltina Baltarusiją dviem sraigtasparniais pažeidus jos oro erdvę. Tai vyko vakar maždaug už 250 km į rytus nuo Varšuvos. Dėl to Lenkija praneša didinanti ir karių skaičių pasienyje ir skirianti papildomų išteklių, įskaitant beje ir kovinius sraigtasparnius. Mes daugiau apie padėtį kalbame su ambasadoriumi ypatingiems pavadinimams Linu Linkevičiumi. Labą dieną. Sveiki. Kaip Jūs matot šitą incidentą? Tyčinę provokaciją ar galbūt galėjo būti ir netyčinis veiksmas, kaip kai kurios stebėjimo grupės praneša? Žinant, kad dabar yra tam tikra įtampa, tai be abejo gali būti tyčiniai veiksmai. Tokia standartinė procedūra patikrinti, kokia bus karinė reakcija, jeigu bus, kokia bus politinė reakcija. Tai tas ir vyksta, ir ypatingai gazdinama tada, kai bijo, arba provokuojama tada, kai matosi, kad reaguojama į tas provokacijas. Būtent tai yra tas atvejis, man atrodo. Beje, 2020 metais, kai buvo laisvės kelias organizuojamas, taip pat buvo incidentas, kai Baltarusija Lietuvos tuomet sieną kirto be leidimo. Kaip tą atvejį pamena, tuomet užsienio reikalų ministras buvo, yra kažkokių panašumų iš to, kas viešai pranešama? Mes taip pat buvo nota, taip pat buvo reakcija, nes tai yra nepriimtini veiksmai. Ar tai būtų ar pėstysis, ar sraigtasparnis, ar kas, jeigu neteisėtai pažeidžia sieną, turi būti reaguojama. Be abejo, taip ir buvo padaryta. Bet čia matyti reikia matyti visą kontekstą. Čia reikia matyti Prigožino grupuotės judesius, kaip jie vertinami. Tai čia būtų atskira istorija, aš manau, irgi verta dėmesio. Ir tiesą sakant, čia šitoje vietoje noriu pastebėti, kad ta baimė ir kudrumas yra skirtingos sąvokos. Tai čia, man atrodo, baimės kredito yra per daug suteikta. Ir to naudojasi tiesiog ir Baltarusija, ir tie, kurie nori įtampą kelti, tie, kurie nori išbandyti tas provokacijas. Kaip tuomet nepasiduoti baimiai ir koks budrumo lygis yra šiuo atveju tinkamas? Nes taip Lenkijos veiksmus matome, ji ir dabar, sako, stiprinanti karinius pajėgumus, bet ir kalbant apie Wagnerį, taip pat įvairiausių iniciatyvų iš Lenkijos pusės girdisi, galbūt net užminuoti pasienį. Šiuo atveju kokios tos priemonės būtų tinkamos ir ar Lietuva irgi turėtų sekti Lenkijos pavyzdžiui? Pasitikėkime vis tik tai NATO struktūrom ir tas yra stebėjimas ir žvalgybos duomenys yra svarbiausia. O pati Wagnerio grupuotė, kaip ten bebūtų, vis tiek įvertinkim kontekstą. Visiškai neseniai atidavė visus savo sunkiuosius ginklus apie 2000 vienetų. Dabar tos grupuotės likučiai, sakysim, atvyko į Baltarusiją ir vėlgi todėl, kad Rusijoje mėgino sukelti maištą. Taip kad čia yra dovanėlė ir pačiam Lukašenkai kabutėse. Kokia ten misija jų? Mokyti Baltarusių kariuomenę, abejoju, kad čia pagrindinė misija. Galbūt ruoštis vėl kokiai tai misijai Afrikoje labiau tikėtina, nes tenais yra pinigai, tenais yra ir pagrobti pinigai, tenais yra valstybės, kurios yra didžiuliai ir didėjančiai Rusijos įtakoje, ką dabar mes Nigeriją neseniai matėme, prieš tai Burkina Faso ar Malija, po truputį išstumė vakarų valstybės, po to ten ateina po truputėlį Rusija su nepaskutiniu Wagnerio grupuotės ar kaip ten pasivadintų vaidmeniu. Tai čia šita, matyt, misija toliau bus tęsiama. Nu ir dar pakeliui pagazdinti NATO, jo labiau, kad tas veikia, tai vat tokios ir funkcijos. Taip kad jie kažkokios konvencinės karinės grėsmės tikrai nekelia tą, ką jie turi. Karinį poligonizmų gali užsiimti, bet tam tikrai gaus atkirti. Ir tuo viskas turbūt būtų pasakyta. Sakot, gaus atkirti ir kad NATO reiktų pasitikėti, manot, būtų pasirengę sąjungininkai galimom provokacijom, čia irgi vairiausi scenarijai svarstomi, galbūt bandytų vėlgi hibridinę ataką surengti, persirengti pasieniečiais ar kitaip bandyti kirsti sienas? Tai struktūros tinkamos tam ir turi būti pasiruošusios, kaip ir matyti ir jūsų laidose buvo kalbama, ką pasienis, kokiu priemonimas ir priedangos planas pasitelkiant kariuomenę, jeigu to reikia.
bet kokie pažeidimai ir juos reikia griežtai reaguoti, tiek ir diplomatiniam priemonėm, tiek ir jeigu reikia ir kariniam, ir policiniam. Visa tai yra suprantama ir kas dar kartą pasikartosiu, labai didžiai stebėti situaciją, nes provokacijų gali būti. Ir čia visa tai irgi, na, sakyti, kad savaime suprantama gal bus per stipru, bet kad tai tikėtina, tai yra irgi faktas, bet kad dėl to čia dabar panikuoti arba iš to kelti kažkokias tai nerimo ar baimės bangas, kas labai galbūt ir slinksmina šiuo atveju ir Baltarusija, ir Rusija, nes matosi ir jų žiniasklaidos kanaluose labai daug tokių pajokos objektų, kad čia truputėlį kažkas suprusta ir jau iškart surinkama kariuomenė prie sienos. Tai čia visą tai reikia vertinti adekvačiai ir manau, kad taip ir bus padaryta. Beje, yra svarstymų, kad Lenkai taip reaguoja, nes rinkimams ruošiasi ir nori pasirodyti. Matote to galimų apraiškų? Na, aš tai jau seniai sakiau, kad čia susijęs su vidaus politika, rudenį rinkimai, be abejo, ten yra irgi konfrontacija tarp politinių jėgų, taip kad tai tampa, gali būti ir, na, kai kam galbūt ir paranki šiuo atveju, taip kad čia palikime Lenkijos vidaus reikalus pačiai Lenkijai spręsti, bet kad tai irgi turi įtakos, tai jokios abejonės. Kiek reiktų dėmesio kreipti į Baltarusijos vadovo pareiškimus įvairiausius? Jis čia dėl Suvalkų koridoriaus sakė, kad 1000 metų jam nereikia, bet neva Lenkija turėtų melstis ir dėkoti, kad jo šalis sulaiko kovotojus ir juos išlaiko, nes kitaip jau jie įveiktų sieną ir mažai jau ten nepasirodytų nei Varšuvai, nei Žešuvai. Ar reikia kreipti dėmesio į tokius Lukašenko žodžius ir ką jie mums sako? Aš nežinau, mes čia turim kiekvieną dieną analizuoti jo to pašnekėjimus ar nusišnekėjimus. Tiesiog kalba vėlgi, kadangi gal kažkiek pasikoordinuoja ir su Putinu, tie žaidimai tam tikros ir psichologinės informacinės kažkokios tai atakos. Dar kartą kartosiu, kad čia tą įtampą kelti, tai irgi galbūt yra naudinga, ypatingai matant, kad tai reaguojama. Tas ir bus daroma tol, kol bus reaguojama. Tiek, kiek bus reaguojama, tiek ir bus daroma. Taip kad čia šiuo atveju, ką jis ten kalba, aišku, viską reikia klausytis, viską reikia analizuoti, stebėti, bet tik tai nereikia pervertinti čia viso to ir nereikia sukelti kažkokio tai papildomo reikalingo nerimo mūsų žmonėm. Ačiū Jums, ambasadorius ypatingiesiems pavedimams, Linas Linkevičius buvo su mumis, o eteryje trumpam įsiskiriam ir visai netrukus kalbėsime ir ieškosime atsakymų, kada Ukraina gali sulaukti ilgai lauktų F-16 naikintuvų. Jungtinės valstijos sako, kad ilgai laukti naikintuvai F-16 Ukraina turėtų pasiekti iki šių metų galo. Pilotų treniravimo programa Europoje turi prasidėti dar šį mėnesį, tačiau panašu, kad dėl jos detalių vis dar yra nemažai nesutarimų ir mes juos apžvelgsime su užsienio naujienų redaktoriumi Augustinu Šalyje. Sveikas. Labą. Panašu, kad užsiminiau, jau procesai tikrai kažkiek stringa, nes Jungtinės valstijos sako, tebelaukiančios Europos planų, kaip tiksliai bus treniruojami Ukrainos pilotai. Taip, iš tikrųjų, prisiminkime, kad F-16 diskusija dėl F-16 tiekimo buvo labai svarbi ir sulaukdavo labai daug dėmesio visą žiemą, visą pavasarį ir pastaruoju metu vasarą nutilo. Tačiau panašu, kad dabar aiškėja daugiau detalių, kad ne taip paprastai visas tas susitarimas ir vyksta. Prieš 2 mėnesius prezidentas Joe Bidenas pasakė, kad pagaliau po ilgų diskusijų, po daugiau nei metų laiko Ukrainos prašymų, okei, sutinkame, leiskime treniruoti Ukrainai pilotus skraidyti F-16 naikintuvais ir taip pat patvirtino, kad tie naikintuvai bus perduoti. Nuo to laiko toksai pereinamasis laikotarpis. 11 šalių, kurias veda Danija ir Olandija, pradėjo tą programą, kurią europiečiai turėtų vystyti ir taip treniruoti Ukrainos pilotus. Tačiau, kaip paaiškėja, iš šiandien paskelbto CNN straipsnio, Jungtinės Amerikos valstijos, kurios yra, na, turi uždėti tą štampą, kaip F-16 kūrėjos, jos turi patvirtinti tą programą, nėra sulaukusios tų planų. Ir kas vyksta tada su tais planais, tampa tokiu atviru klausimu, įskaitant tai, kad na, laikas tirpsta ir jeigu kliautis tais amerikiečių tikrai aukšto rango pareigūnų pareiškimais, kad naikintuvai turėtų pasiekti Ukrainą iki šių metų pabaigos, tuomet laiko treniruoti tos Ukrainos pilotus netiek ir daug.
Laiko netiek ir daug, o naikintuvų matyti reikia nemažai. Aiškus apibrėžtas dabar, koks yra Ukrainos poreikis ir kiek iš tiesinai gali sulaukti naikintuvų. Tai štai ir didžiausia dilema, nes mes žinome, kad kol kas Europos šalis su Amerikos šalimis tarėsi, kaip tą programą vystyti. Kas atskraidins treniruoklius, simuliatorius, kokiose šalyse vyks tos treniruotės. Žinoma, kad greičiausiai bus Danijoje ir Rumunijoje. Tai dvi tokios šalys, kur ryškėja, kad būtent jose bus vykdomas treniruotės, tačiau tų detalių nėra, ar ne? Tad iš to, kiek lakūnų galbūt šioje programoje dalyvaus, na, ekspertai bando spėlioti, kokį kiekį amerikiečiai ir kartu su vakarais galėtų Ukrainai tų naikintuvų perduoti. Kiek jų reikia, na, prezidentas Zelenskis metų pradžioje sakė, kad būtų gerai apie 100, ekspertai sako, kad būtų kažkoks poveikis, kad tie naikintuvai iš tikrųjų turėtų kažkokį apčiuopiamą rezultatą mūšio lauke, reiktų bent 40-60. Iš tos programos detalių, kurie aiškėja, na, Ukrainos pilotai bus treniruojami dalimis, ir tie skaičiai skiriasi. Amerikiečių kariškiai taip užsimena apie 10-12 vienoje pamainoje, kiti minė apie 20-30. Kodėl tie skaičiai tokie maži? Nes tiem pilotam reikia būti mūšio lauke ir jiem reikia kariauti. Taigi tu turi skirti savo geriausius lakūnus, kurie kiekvieną dieną atlieka kovinės misijas, tu juos turi išsiųsti 4-6 mėnesiam treniruotis vakarų naikintuvais. Taigi čia toksai klausimas, na, kaip išlaikyti balansą tarp tų lakūnų, kurie būtų mūšio lauke ir kartu galėtų persikvalifikuoti kauti su F-16 naikintuvais. Ir vėlgi ekspertai sako, na, tai tikrai nėra labai lengva, kad ir kaip atrodytų ir kad ir kiek kartų tie Ukrainos kariai parodė, kaip lengvai jie perima tas technologijas, kaip greičiau negu tikisi vakarų ekspertai ir jie visai būna priblokšti, kokie umlus jie yra. Čia F-16 yra sudėtinga kovos mašina, labai sofistikuota ir tikrai visi aviacijos ekspertai sako, pereiti nuo tų MIG, nuo sunaikintuvų, kurios dabar naudoja Ukrainos kariai, į F-16 reikia daugybės valandų, skrydžių valandų. Ir jie netgi padarė tokį eksperimentą pavasarį. Jie paėmė du Ukrainos pilotus, nusivežė į Ameriką ir pabandė juos treniruoti, kad galėtų įvertinti, kiek laiko tai galėtų užtrukti. Ir taip, jie sako, tikrai greičiau nei mes tikėjomės, bet kad jie galėtų tos F-16 išnaudoti maksimaliai, kad jie galėtų iš tikrųjų įgauti kažkokį pranašumą prieš rusų aviaciją, reikia daugiau laiko. Ir vėlgi, čia tiesiog skaičius galima pateikti. Rusija maždaug turi apie 2000 naikintuvų, Ukraina paskutiniais duomenimis veikiančių apie 200 tik tai. Tai vėlgi tai yra nelygi kova, vadinasi, reikia išnaudoti būtent tą technologinį pranašumą iki maksimumo. O būtent F-16, kuo jie yra pranašesni, ką jie ukrainiečiams, kaip jie ir gali padėti siekti tos pergalės, nes vis skirtingų metų vis apie skirtingą poreikį, atrodo, šnekam, vienu metu tankų labai reikia Ukrainai, dabar tas F-16, na, jau kurį laiką, kad būtent tokių naikintuvų Ukrainai reiktų. Taip, na, F-16 yra pakankamai senas naikintuvas, apie 40, daugiau nei 40 metų jisai jau veikia, tačiau, kai jisai buvo atitikmu ar ne tų pačių MIG ir su rusišku, sovietiniu, tačiau jie buvo nuolatos atnaujinami, jie nuolatos buvo dėgiamas naujos technologijos ir nors jie neprilyksta, jie yra ketvirtos kartos ir jie neprilyksta tos penktos kartos Rusijos naikintuvam, tačiau jie vis tiek išlieka, na, tokie viena patikimiausių, labiausiai naudojamų naikintuvų pasaulyje, užsitarnavę savo, kaip sakant, prestižą ir įrodęs mūšio lauke savo galimybės. Tai vienas dalykas, o kad Ukrainai jų labai reikia, tai aš atsimenu netgi prieš birželio viduryje, kai mes lankėmės Ukrainoje, visi mum kariškiai tą kartojo fronto linijoje. Taip, mes dabar priversti Rusijos tą aviaciją šaudyti iš rankinių ginklų, tačiau tai jų nesustabdo. Bet ir net su tais rankiniais ginklais jam pavyksta tą Rusijos aviaciją bent jau laikyti prispaustą tiek, kad jie negalėtų priskristi taip arti, kad galėtų preciziškai taikytis. Bet dabar, kai pranešama apie, na, kad gali būti vėlavimas koks nors, kol pavyks viską išspręsti, kol apmokyti bus, kol gaus naikintuvus, kokių pasiekmių tai Ukrainai gali turėti? Be abejo, nes tai paprastas atsakymas yra tie patys tankai, kuriuos tu paminėjai, ar ne, ir ką sako dabar jau karo ekspertai. Taip, Ukraina metus laiko prašė tankų, kol jie jos gavo, rusų pajėgos tiek įsikasė, kad dabar tie tankai yra nebeefektyvus ir jų panaudoti neįmanoma.
Tai lygiai tas pats, jie kartoja tą sako ir apie naikintuvus. Jeigu mes lauksime metus laiko ir signalizuosime, mes netrukus po metų atsiusime F-16, na, Rusijos pajėgos nesėdi rankų sudėjusios ir nebejotinai jos imsis priemonių, stiprins savo prieš lėktuvinę gynybą, stiprins savo oro kontrolę ir ką tada reikės daryti su tais F-16 naikintuvais, na, klausimas lieka atviras. Ačiū tau, užsienio naujienų redaktorius Augustinas Šulija, belieka tikėtis, kad tikrai Ukraina kuo daugiau, kuo reikalingiausios pagalbos ir kuo greičiau sulauks. O dabar nukeliausim į Japoniją. Du aukso medalius plaukimo čempionate pasaulyje iškovojusi Rūta Meilutytė ir kiti Lietuvos plaukikai įstrigo Japonijoje, kur ir vyko šis čempionatas, kadangi dėl šaliai grasinančio taifūno sportininkai planuotų metu paprasčiausiai negalėjo išskristi iš šalies. Su mumis LRT radio bendradarbis Japonijoje Andrius Kleiva. Labas, Andriu. Sveiki. Kokia naujausia informacija apie taifūną, kiek jis ką jau pasiekė? Na, turbūt pradėčiau remdamasis ne naujienom, bet savo bičiuliais, kurie gyvena būtent Okinavos salose, pačiose Japonijos pietuose. Gana nutolusioje nuo, sakykime, žemyninių dalių saloje gyvenantis draugai sako, kad jau vakar vakare jie neteko elektros ir iki šiol jos neturi. Bet jie yra tam gerai pasiruošę, jie puikiai, ypač pietuose gyvenantys žmonės, puikiai supranta, kas yra taifūnas, kokios problemos, tokios kaip elektra, kaip atšaukti keltai, egzistuoja ir tam gerai ruošiasi. Na, o kalbant apie tai, ką sako naujienos, tai Japonijos pietuose vėjo gūsiai kartais gali pakelti iki 230 km per valandą greičio, o bangos gali viršyti, na, ko ne 5 aukštų namą, tai 11 metrų. Tai, kaip ir matome vaizduose, Japonija kaunasi su šituo taifūnu, bet turiu pasakyti, kad, kaip ir minėjau, Okinava, Japonijos pietus yra tie, kurie daugiausiai patiria taifūnų ir jie yra prie to gerai prisitaikę. O kaip atrodo prisitaikymas ir pasiruošimas galimiems taifūnams? Na, visų pirma, kaip ir minėjau, kadangi būtent Okinavoje, Japonijos pietuose yra labai daug salų, kurios yra tolimesnės ir jos yra sujungtos tik tai laivais, jokio oro kelio nėra. Dėl to būna taip, kad keltai, kurie sujungia mažesnės salas su didesnėmis salomis, tiesiog būna atšaukti visą savaitę. Tai paprasčiausiai parduotuvės, patys žmonės tam gerai pasiruošia ir tiesiog tą laiką pragyvena, stengiasi pasikrauti baterijas, stengiasi neiti prie jūros, stengiasi savo mažus laivelius, jeigu tokius turi, susikelti ant kranto ir žiūrėti, kur tas taifūnas eina toliau. Andriau, bet kuriuo atveju pradėjau mūsų temą pristatydama tai, kad štai ir Lietuvos plaukikai, tarp jų Rūta Meilutytė, dėl to, dėl grėsinčių taifūnų negalėjo šiandien sugrįžti į Lietuvą. Tikimės, kad jau rytoj sportininkų sulauksim čia šalyje ir galėsime pasveikinti su dviem aukso medaliais. Rūta, o kaip pačioje Japonijoje? Kiek Japonai skyrė dėmesio pasaulio čempionatui? Galbūt kažkokių iš vietinių reakcijų apie Rūtą Meilutytę teko girdėti, kuri tikrai įspūdinga pasirodymą ir įspūdingų rezultatų pasiekė šiame čempionate. Turbūt vienas iš smarkiausių faktų rodančių apie šito čempionato svarbumą yra tai, kad visus 8 čempionato vakarus tiesiogiai vadinamuoju auksiniu laiku transliavo viena iš pagrindinių Japonijos televizijų. Ir kartais netgi vakaro žinios, kurios kaip ir LRT panorama yra be galo svarbios, būdavo šiek tiek pastumiamos į šoną dėl čempionato. Tai kaip ir kiekvienas sportas, Japonijoje plaukimas yra pilnas ne tik rezultatų, bet ir superherojų. Tai, sakykime, tokia plaukikė Suzuki, kuri yra iš Fukuokos miesto, kurioje čempionatas ir vyko, ir kuri yra gavusi 2 medalius olimpiadoje, pirmas kartas istorijoje, kai moteris gauna 2 medalius olimpiadoje, ir taip pat reikė plaukikė, kuri susirgo kraujo vėžiu ir
sugrįžo pilna jėga į baseiną. Na ir žinoma, Japonijoje neliko nepastebėta Rūta Meilutytė, kurios ypač labai gerai prisimenu paskutinį plaukimą, po paskutinio plaukimo komentatoriai, kurie šiaip yra gana santūrus, tik pradėjo rėkti, o draugas, kuris šalia manęs sėdėjo ir stebėjo visą čempionatą ir Rūtos Meilutytės pasirodymus, tiesiog pasakė, ką, jie čia rimtai? Ir viskas buvo rimtai. Nes tokia yra Rūta ir tokia yra realybė. Taip, tikrai mums čia ir Lietuvoje matyti irgi kvapą sulaikę, stebim jos pasirodymus ir be galo džiaugiamės. Tikimės, kad pasidžiaugsime jau greitų metų, rytoj matyti sugrįžus Meilutytei čia į Lietuvą. Ačiū, Andriau, kad tiesiog iš Japonijos pasidalijai savo įspūdžiais ir tikimės, kad taifūnas daug nuostolių Japonijai nepridarys, kaip ir girdėjome, pietų Japonija tam tikrai pasiruošusi yra. Na dabar iš Japonijos į Lietuvą sugrįžtam Panemunės pilyje, visai netrukus prasidės tvarkybos darbai čia. Specialistai imsis paskutinės likusios netvarkytos dar pilies dalies. Panemunės pilies direktorius Marius Daraškevičius sako, kad tikrai laukia nemažai darbų, tačiau jiems pasibaigus Panemunės pilis lankytojus tikrai jau turėtų pasitikti visu savo grožiu. Tad plačiau apie tai, kas laukia ir kaip vyksta tvarkybos darbai, kolegė Jūratė Nilionytė. Labą dieną, esame Panemunės pilyje, kuri turbūt nesuklysiu pasakęs, kad yra viena lankomiausių pilių Lietuvoje, ar tiesa, gerbiamas Mariu? Išties, pilis lankoma gausiai, ypač vasaros sezono metu, na ir šiandien matome vieną po kito ir autobusų grupę, sustojame ir pavieniai lankytojai, ir šeimos, taigi visos amžiaus grupės ir Lietuvos turistai ir užsienio atvyksta. Neveltai susitikome čia, už mūsų nugaros pilies dalis, kuri netrukus jau sulauks remonto, kokie darbai planuoja? Planuojami tvarkybos darbai, kurie, na, pasibaigus pirkimams, turėtų prasidėti artimiausiu metu. Taigi, na, šitas korpusas atrodo korpusu vadiname, bet reikėtų vadinti tai senąją Panemunės pilim. Nes būtent už mūsų nugaros yra ta pirmoji Panemunės pilaitė, na, pastatyta prieš 400 su virš metų. Ir, na, tai buvo senieji gyvenamieji rūmai, kurie gyveno pilies statytojas. Na ir tarsi desertas pasiliktas visiems tvarkyboms darbams, nes pradžioje buvo susitelta į rytinę, į vakarinę dalį, tuomet į pietinę ir pasilikti patį seniausi pabaigai. Kas čia buvo? Kas čia bokštas statysit labai įdomu? Na, atrodo, rūmas didelis arba nedidelis, nes čia iš ties šitas pats pastatas talpino šeimą. Pirmame ir antrame aukšte buvo po didelį 70 m2 vestibiulį, erdvų, taip pat buvo virtuvė pirmame aukšte, virš jos galbūt vaikų kambariai, tiksliai nežinom. Na ir vyrui ir žmonai po skirtingą apartamentą, butą, kiekvienas turėjo po 3 kambarius. Taigi toks, na, atrodo didelis rūmas, bet netiek jau ir daug erdvės. Ir antrame aukšte didžiulė reprezentacinė salė, prie kurios vėliau buvo pristatytas 6-kampis bokštas ir jame buvo įkurta koplyčia rūmų. Taigi, dėja, šitas bokštas neišliko iki mūsų dienų, 20 amžiaus pradžioje nukrito, bet, na, kadangi turim pakankamai šaltinių, tai ketiname jį artimiausiu metu ir atstatyti. Turit fotografiją, kaip atrodė? Taip. Na, iš tiesų gražuns, nes visas bokštas buvo nors ir vėliau pristatytas, ne tuomet kaip pilį statė, bet labai, kadangi, na, ta pati šeima gyveno, Perešų šeima, tai matyt, sūnus gerbdamas savo tėvo indėlį ir triūsą, na, tiesiog labai gražiai prišliejo tą bokštą prie visos pastato architektūros, pritaikė tą patį puošybos dekorą, tokį tamsiai pilko tinko su baltom linijom, kurios buvo vadinamos špeklagin. Keulės šoninės lašiniai. Taigi visa ta pilaitė iš išorės, ne, kitais jau metais matysime ją visą, na, tarsi tokia ore didelė rūkyta kiaulaitė. Per kitus metus užteks tiek laiko? Matyt, tikėkimės. Sunku tokius objektus kaip Panemunės pilis tvarkyti. Matom, čia viskas jau padaryta. Sudėtingi tai darbai? Be abejo, sudėtingi tai darbai. Jie reikalauja nepaprastai daug žinių, profesionalų žinių, nes, na, technologijos yra tradicinės naudotos ir, na, jas atkurti kartais užtrunka tikrai labai daug. Taigi reikia daug Lietuvos profesionalų žinių, tai kalbant, nes, na, išlikę ne tik tai mūrų išorės autentiškos ir tinkas, bet ir sienų tapyba viduje. Taigi reikia labai daug skirtingų specialistų. Tai ir čia, na, jau pajungiame visus specialistus. Na, aišku, mums yra galbūt, sakytume, lengviau, nes pilis priklauso Vilniaus dailės akademijai. Taigi tas, na, mums lemia daug ir iš tikrųjų faktorių, kad, na, mums tarsi lengviau. Ir ką matytumėt, kas galėtų jau sutvarkius būti šioje pilies dalyje? Na, tai jau užsiminiau, kad Vilniaus dailės akademijos namai čia yra. Ir kadangi Vilniaus dailės akademija turi 4 fakultetus
skirtingose Lietuvos miestuose - Vilniuje, Klaipėdoje, Telšiuose ir Kaune. O pilis yra tarsi per vidurį, taigi čia yra tarsi ideali vieta susibėgti visiems, susiburti tiek menotyrininkams, tiek restauratoriams, tiek dailininkams, architektams, dizaineriams ir vykdyti mokslo toliau tąsą ar vasaros sezono, ar žiemos sezono metu. Rengti konferencijas, taip pat na, mūsų pilį mėgsta ir dailės įvairios mokyklos, jos taip pat yra laukiamos, jos atvažiuoja, kartu kuriame, vyksta įvairūs simpozimai. Taigi taip, šitas pastatas bus būtent pritaikytas švietimo edukacijos funkcijai, tai čia na, joje vyks na, gyvens studentai ir dėstytojai ir menininkai ir visi prijaučiantis menui ir kurs. Ačiū Jums, o jeigu važiuosite Jurbarko link, kur sukite čia į Panemunės pilį, tikrai yra ką pamatyti. Grįžtame į studiją Vilniuje. Gerai, štai idėja savaitgalį kurgi apsilankyti ir ką pamatyti, bet kol dar ne savaitgalis, kol dar tik įpusėjome savaitę, kviečiu pasilikti drauge su mumis visai netrukus naujausios žinios, po kurių laidą tęsim. Tęsiame laidą ir naujausia informacija, kad Nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas posėdyje nusprendė, kad pritarė Lietuvos planams pirkti tankų, bet sprendimo dėl konkretaus tiekėjo dar nėra. Žinome, kad klausimas dėl šių tankų nemažai įtampų šalies sukėlė, mes apžvelgsime tai su karybos apžvalgininku Egidijumi Papečkiu. Labą dieną. Labą dieną. Tai turime svarstomus bent jau viešumoje tris gamintojus, tai amerikietiški Abrams tankai, vokiški Leopardai arba korejietiški tankai. Jūsų matymų, ką čia labiausiai Lietuvai iš jų ir apsimokėtų pirkti, kokie pliusai ir minusai? Tai manau, kiek galbūt jie būtų nuomonių šio klausimu, todėl kad visi tankai turi savo privalumų, turi savo trūkumų. Yra tam tikri bendri dalykai, kurie juos sieja, tai yra pabūklai. Šaudmenys pabūklai gali būti perkami visiškai iš kito gamintojo, nei tankų gamintojas. O tikriausiai reikėtų vadovautis tą procedūrą, kuri yra nustatyta. Jis labai aiški, mes jau Lietuvos kariuomenė, Lietuvos krašto apsauga yra jau įvykdžiusi daug sėkmingų pirkimų. Viena iš jų JLTV šarvuoti visureigiai, kuriuos esame įsigiję. Tai pati procedūra vyksta labai gana ilgai. Yra tikrai kreipiamas ir į daugiau potencialių gamintojų. Iš visų man sulaukėme atsakymai. Na ir toliau priimamas sprendimas. Tai vėlgi įvairiose šalyse įvairiai vykdomi, vienur vykdomi testavimai, kurie be abejo kainuoja tankų. Lietuvos atveju buvo informuoti, buvom, kad remiamasi kitų valstybių patirtimi ir jos tikrai yra daug, nes labai dideli testavimai šių tankų vyko, pavyzdžiui, Norvegijoje. Tai be abejo, aš nebejoju, kad specialistai jau apsvarstė šį klausimą, įvertino. Ir toliau bus daug tokių techninių detalių ir pirkimų detalių, kurios bus aptariamos. Ir galų gale bus pasirinktas tas vienas pirkėjas, pardavėjas. Matyt, renkantis tiekėją tankų svarbu įsivertinti ne tik tai, kad pačių tankų reikės, bet ir pačią infrastruktūrą pritaikyti. Nes čia šiuo atveju tie, kas yra Leopardų šalininkai, sako, štai turime bendradarbiavimą su vokiečiais, ruošiamėmės tam ir galbūt paprašiau tuomet ir Leopardus būtų turėti. Tai yra, žinot, yra įvairių, yra sukurta tam tikra bazė Lietuvoje jau yra veikianti. Aš priminsiu, kad Lietuvoje mes remontuojame ir vokiškas panzergaubicas, kurios iš Ukrainos fronto atgabenamos šias remontuoti ir grįžti atgal į Ukrainą. Vėlgi Lenkijoje ten kuriama bazė tiek Leopardų aptarnavimui, tiek korejietiškų ir amerikietiškų tankų, netgi gamyba korejietiškų tankų ten organizuojama. Bet visą tą galim sukurti. Aš labai tikiuosi, kad bus daug plačiau negu kituose projektuose įtraukta Lietuvos gynybos pramonė. Aš to tikiuosi, kad ta geroji praktika kitų valstybių vis plačiau bus pritaikoma Lietuvoje, kiek tai įmanoma. O šiaip, žinokit, labai tos specifikacijos surašomos detaliai, jų nemažai viešai buvo paskelbta, aš taip dabar pasivarčiau.
savaigių minosvaidžių 120 mm modernizavimo pirkimą, kur buvo tarptautinis tenderis, ten viskas labai, viską mūsų šiuo atveju karininkai už įsigijimą atsakingi kam specialistai, jie tikrai viską labai profesionaliai, kompetentingai, nuosekliai vertina. Ir pateikia savo išvadą vadovybę ir politikams. O kiek beje pačiame kare Ukrainoje pasiteisino šiuo atveju Leopard tankai? Ukrainoje mes matėme gerokai senesnių modelių Leopard tankus, kurie be abejo netitinka jau šių dienų reikalavimų, jau jie nebepasiekė. Jos tiesiog niekas nespėjo modernizuoti ir tai labai brangiai kainuoja ir reikia daug laiko. Tai yra senesni tankai, bet tankai jie labai pasiteisino. Tankai, jos tikrai per anksti buvo pradėta nurašinėti ir ateityje, visiškai artimoje ateityje mes pamatysim tuos pačius tankus, kuriuos lydės, šiandien tai atrodo kaip tokia biški fantastika, bet labai greitai lydės tokios bepilotės sumos mažesnės mašinos kovinės, kurios tankas galės valdyti tanko ekipažas kelias tokias mašinas. Netrukus tikrai pakankamai greitai pasirodys ir tankai be žmonių įgulos valdomi nuotoliniu būdu. Bet šiandien dienai tai trys minimi tankai iš tiesų yra realiausia opcija. Ir ką galima įsigyti, visi kiti pasvarstymai dėl kitų galimų tankų įsigijimo, tai jie yra visiškai tik tai teorija. Viena, matyt, Ukrainoje, kur karas dabar vyksta, kitas panaudojimas ir prasmė, matyt, kalbant ir apie tankus Lietuvoje. Čia šiuo atveju mūsų šalyje, kuo labiausiai pasitarnautų tankai, kad ir kurie bus išsirinkti, ir kaip tai galėtų keisti visą saugumo ir gynybos architektūrą. Šiandien nėra kitos tokios kovos mašinos, kuri būtų taip gerai šarvuota, tokia mobili ir taip gerai ginkluota. Tai yra trys pagrindiniai mobilumas, apsauga ir ugnies galia, tai trys pagrindiniai faktoriai, kurie yra labai reikalingi mūšio lauke. Dėl pačių tankų reikalingumo, tai buvo tikrai ne vienas kariuomenės vado interviu, matėme tiek ir atsargos kai kurių karininkų labai tokius detalius aiškius, kaip, važiuoju, pulkininko Gintaro Žubalio pasisakymai, tai kad jų reikia, niekam nekyla bejonės. Tas irgi išsakyta labai aiškiai mūsų vizijos kariuomenės vado, kariuomenės vystymuose. Manau, kad joms ir tikrai pritarimas yra politinis. Tai tankai, jie visur, jie reikalingi tiek gynyboje, jie labai sucementuoja, tiek puolime, jie labai sucementuoja gynybą, nes tai tiesiog tokia labai su dideliu pravažumu gerai apsaugota ugnies gale. Be abejo, atsiranda naujų iššūkių, tokių kaip labai platus įvairaus spektro bepiločių panaudojimas mūšio lauke, į tai be abejo irgi reikia atsižvelgti. Tai vėl taikomas nauja taktika, naujos techninės priemonės. Tankai tikrai nėra tokie bejėgiai taikiniai mūšio lauke, kaip kartais mėginama parodyti. Pone Papečki, dabar jeigu pasižiūrėtume į Lenkijos saugumą, Lenkija stiprina jį, ypač turėdama pašonėje dabar jau ir Wagner samdinius ir apie įvairiausias priemonės girdim to stiprinimo. Jūsų manimo, ar Lietuva irgi turėtų sunerimti ir stiprinti savo pajėgumus, būtent pasienyje baiminantis galimų provokacijų? Tai aš manau, tikrai, aš girdžiu tuos pasisakymus mūsų valstybės vadovų, atsakingų pareigūnų, kurie tai įvertina tą grėsmę, tikrai jos nenuvertina ir nepervertina. Ir sako, kad priemonių imtasi, jeigu reikės, bus imtasi dar tokių platesnių, detalesnių priemonių, kad galbūt nėra tokių emocingų pranešimų, kad štai metama prie sienos kariuomenį, tai nereiškia, kad nieko nedaro. Aš vis dėlto sutinku su tuo pasakymu, kuris ir Lenkijos spaudoje girdisi, ir, nu, aišku, ir Kremliaus propaganda tą naudoja, kad vis dėlto yra Lenkijoje tam tikras politinis fonas, kur šiek tiek tų emocijų šiai dienai daugiau. Mes labai nusekliai ramiai tą darome. Aš asmeniškai manau, kad mūsų kariuomenė, mūsų valstybės sienos apsauga, kitos VRM tarnybos tikrai ruošiasi, jau yra pasiruošę ir nusekliai gyvendina tą planą. Reikės bus daugiau priemonių.
Ačiū Jums už Jūsų įžvalgas, karybos apžalininkas Egidijus Papečkys. O čia eteryje dar šiek tiek statistikos. Per pirmą šių metų pusmetį gyventi į Lietuvą atvyko beveik 10 tūkstančių Baltarusijos piliečių. Iš viso jų mūsų šalyje gyvena jau beveik 60 tūkstančių. Ir migracijos departamentas sako, kad baltarusiams, priešingai nei rusams, lengvesnės sąlygos prašyti ir gauti leidimą gyventi Lietuvoje. Analitikai sako, kad tai ir yra problema. Esą abiejų šalių piliečius turėtume vertinti vienodai. Milda Vilikanskytė domisi šią temą įsamiau. Migracijos departamentas fiksuoja toliau augančius į Lietuvą gyventi atvykstančių užsieniečių skaičius. Per praėjusį pusmetį čia atvyko kiek daugiau nei 6 tūkstančiai užsienio šalių piliečių ir iš viso šiuo metu Lietuvoje gyvena beveik 200 tūkstančių užsieniečių. Migracijos departamentas taip pat pastebi per pastarąjį pusmetį išaugusių iš Baltarusijos atvykusių gyventi žmonių skaičius. Nedaug, bet taip pat augo ir Rusijos piliečių atvykusių į Lietuvą skaičius. Apie tai, kokiais motyvais Baltarusijos ir Rusijos piliečiai atvyksta į Lietuvą ir kokiais pagrindais išduodami leidimai čia gyventi, kalbame su Migracijos departamento vadove Evelina Gudzinskaite. Labai diena. Tai, ponia Gudzinskaite, būtent dedant akcentą į Baltarusijos ir Rusijos piliečius, kokiais pagrindais, kokiais motyvais remdamiesi jie kreipiasi į Lietuvą, prašydami leisti atvykti čia gyventi? Na, pagrindinis motyvas tai yra darbas Lietuvoje. Iš ties, jeigu paimtume Baltarusijos piliečius, tai daugiau nei pusė visų, kurie atvyksta čia laikinai gyventi, atvyksta čia dirbti ir dirbti tokius darbininkiškų profesijų darbus. Vairuotojai, statybininkai, mėsos apdirbėjai ir visi kiti darbai, kur darbuotojų Lietuvos darbo rinkoje labai trūksta. Tas pats yra ir su rusų piliečiais, irgi didelė dalis atvyksta dirbti, na, o kita didelė dalis yra tiesiog šeimos nariai. Tai gali būti tų pačių Ukrainos piliečių šeimos nariai, Lietuvos piliečių šeimos nariai, arba čia Lietuvoje jau nuo seniau įsitvirtinusių Rusijos piliečių šeimos nariai. Kaip jie yra tikrinami, na, kam išduoti tą leidimą, kam neišduoti, ir čia yra esminis skirtumas tarp Rusijos ir Baltarusijos piliečių? Patikrinimo prasme esminio skirtumo nėra, nes tiek Rusijos, tiek Baltarusijos piliečiams šiuo metu yra duodami klausimynai užpildyti, kur labai išsamei klausiama apie jų praeitį, prašoma nurodyti buvusias darbovietės, ryšius su karinėmis, ne NATO struktūromis ir atliekami rimti patikrinimai. Tačiau yra esminis skirtumas, kuris yra pribojo Rusijos piliečių skaičiaus augimą Lietuvoje, tai yra Rusijos piliečiai leidimo gyventi prašytis gali tik tada, jeigu jie iš anksčiau jau turėjo Lietuvoje išduotą vizą leidimą gyventi arba kitoje Šengeno valstybėje išduotą leidimą gyventi. Tai dėl to naujai atvykstančių Rusijos piliečių išties labai sumažėjo, kaip jūs ir sakėt, per pusmetį jų padaugėjo tų naujai atvykusių tik tai 400, tai yra beveik nedaug. Tuo tarpu Baltarusijos piliečiams tokio apribojimo nėra. Jie gali ir toliau laisvai prašytis leidimų gyventi, ar būdami Lietuvoje, ar užsienyje per išorės paslaugų teikėją. Tai dėl to per šį pusmetį Baltarusijos piliečių padaugėjo beveik 10 tūkstančių. Ar daug yra atmetama tų prašymų ir neleidžiama visgi čia atvykti, ir kokie tuomet būna tie motyvai ir pagrindai? Atmetama tikrai nedaug, ypač Baltarusijų, jeigu paimtume, tas procentas turbūt net vieneto neviršė, kadangi yra tokios didelės apimtys atvykstančių užsieniečių, bet jeigu paimtume skaitlinę išraišką, tai išties pastaruoju metu sprendimų neišduoti leidimo gyventi vizos mes jau esame priėmę virš 1000, būtent dėl tos informacijos, kurią nustatėme atlikdami tas išsames papildomas patikras. Aš manyčiau, kad tai tik tai rodo tą klaidingą mano požiūriu Lietuvos politiką, kuri dėja Lietuvos valdžia tos politikos laikosi nuo pat karo pradžios, kad įsileisti galima, na, ponia bet ką iš Rusijos ir Baltarusijos, nors tai yra mums priešiškos valstybės, o dar paprasčiau pasakius, tai mes įsileidžiam priešus. Tai aš tikrai nenoriu pasakyti ir tą noriu pabrėžti, kad aš nenoriu pasakyti, kad kiekvienas rusas arba baltarusas dėl tautybės
yra Lietuvos priešas, bet kadangi jie yra tų valstybių piliečiai, tai juos tikrinti reiktų na, tiesiog ypatingai kiekvieną atvejį atskirai. Mes turim pavyzdžių, ir čia mes būtent turėtume žiūrėti į pavyzdžius kitose šalise, mes turime pavyzdžių žmonių atvykusių ten į vakarus prieš dešimtis metų, net ne prieš dešimt, o prieš dešimtis metų, kurie dabar kelia problemas, pavyzdžiui, kokiai nors Vokietijoje, na, tiesiog rengdami visokias prorusiškas akcijas ir net išnaudojami Rusijos žvalgybų jų tikslams. Tai mes tuos pavyzdžius žinom, bet mes kažkodėl taip patys gintis nenorim. Tai na, čia tokia yra valdžios politika, kodėl ne tokia yra, galėtų atsakyti tik tai valdžia. Išgirdote analitiko nuomonę, kviečiame pasisakyti LRT Facebook'o paskyroje ir jūs mes ten uždavėme dienos klausimą, ar turėtų būti įvesti griežtesni apribojimai Baltarusijos piliečiams apsigyventi Lietuvoje. Lauksime jūsų atsakymų, o dabar eteryje trumpam išsiskiriam ir visai netrukus laidą tęsim. Tęsime laidą toliau NASA visai, kaip bando atkurti ryšį su tarptautine kosminė stotimi, kadangi po tam tikros klaidos įsivėlusios kosmose esantis zondas nebegalėjo nei gauti komandų, nei siųsti signalų mokslininkams atgal į Žemę. Kas čia įvyko, kokių pasiekmių tai gali turėti viską. Dabar pasiaiškinsime su mokslo žurnaliste Goda Raibyte Aleksa. Sveika. Labas, Simo. Sveiki visi žiūrovai. Tik aš iš karto norėčiau pataisyti ne tarptautinę kosminę stotim, o zondų Voyager antruoju. Būtent su juo. Taip, čia, taip, taip, super, taip, gerai, taip. Viską mums dabar patikslinsi ir išaiškinsi, kaip čia taip. Tiksliai viskas buvo. Tai kas nutiko, kas įvyko? Taip, tai prieš keletą dienų, Liepos 21 dieną, mokslininkai visai netyčia nusiuntė į zondą Voyager 2, kurį dabar matote arba nematote, o matote dabar savo ekranuose, nusiuntė ne tą komandą, kurią reikėjo. Ir taip atsitiko, kad zondas nusisuko šiek ne tą kryptimį, kurią turėjo. Ir dabar taip yra, kad su juo negali užmėgsti ryšio mokslininkai ir jis negali užmėgsti ryšio su Žeme. Bet vakar mokslininkai, naudodami taip vadinamai Deep Space Network, čia yra tokios didžiulės radio antenos išdėliotos skirtingose mūsų planetos vietose, vieną iš tų antenų naudodami pagavo Voyager antrojo signalą, tai reiškia, kad jis yra vis dar gyvas, tiesiog siunčia signalus į niekur. O kad geriau suprastumėte, Voyager šitas zondas, kurį dabar matote taip pat ekranuose, skrieja per maždaug 20 milijardų kilometrų nuo Žemės. Signalui nukeliauti iki jo ir mokslininkams gauti jo signalų užtrunka 18,5 valandų. Palyginimui signalai iki mėnulio arba iš mėnulio keliauja sekundės. Iki Marso ar iš Marso keliauja nuo 5 iki 20 minučių, priklauso nuo to, kokioj padėtyje tuo metu yra Marsas ir Žemė. Tai, žodžiu, mokslininkai daro dabar viską, kad pavyktų užmėgsti tą signalą, nes kitas toks, kaip sakoma, šansas galbūt bus tik spalio 15 dieną, nes abu Voyager zondai, nes šią misiją sudaro du skirtingi kosminiai zondai, dviniai skriejantis už Saulės sistemos ribų, ir jie kelis kartus per metus taip restartuojasi ir po to atsinaujinimo atsisuka atgal į Žemę, savo antenas atsuka į Žemę, tai vadinasi, jeigu dabar nepavyks, pavyks spalio mėnesį, bet dar tiek ilgai laukti, tai mokslininkai dabar, žodžiu, daro viską, kad galėtų kuo greičiau užmėgsti signalą, bet geros naujienos yra bent jau tos, kad zondas yra sveikas, viskas gerai su juo veikia, žodžiu, siunčia signalus, tiesiog juos dabar siunčia į niekur. Bet, žinai, atrodo, tokias misijas planuojant, viskas gerai atrodo ir apgalvojama, išmatuojama, numatoma, ir dabar štai netyčia ne ta komanda, kaip sakai, nusiunčiama, dažnai pasitaiko tokiu atveju. Visko pasitaiko kosmose ir su kosmoso misijom. Turėkite mintyje, kad šita misija trunka jau dabar eina rugsėjo mėnesį, rugsėjo pirmosiom dienom bus 46 metai, kaip šita misija veikia. Tai kaip misija buvo pradėta Voyager, pradžioje turėjo būti tik kelių metų misija. Ir dabar jau veikia 46 metus, kiekvieną dieną, išskyrus, aišku, dabar, siunčia abu zondai mokslininkams signalus į Žemę. Tai jūs pagalvokite, kaip važiuotų mašina, kuria yra
46 metai. Tai aišku, kosmose, kur sąlygos yra visiškai daug labiau atšiauresnės ir daug labiau nedraugiškos negu pas mus Žemėje, mūsų geroje Žemėje, kur kas su daugiau iššūkių susiduria mokslininkai ir aišku, ten skriejantys zondai. Tokių, lygiai tokių situacijų buvę su Voyager misija nėra, bet nuolat per tuos 46 metus. Tai reikėdavo atjungti kažkokį instrumentą, nes jis per daug tiesiog energijos naudodavo ir tam, kad išlaikytų energijos, išsaugotų kuo daugiau tam zondui, kad jis toliau veiktų, būdavo tie instrumentai išjungiami, pavyzdžiui, kameros išjungtos. Anksčiau darydavo nuotraukų, dabar jau nuotraukų padaryti nebegali. Ir gal toks garsesnis incidentas įvyko 2020 metais, kai su tuo pačiu Voyager antruoju zondeliu buvo prarastas signalas net 7 mėnesiam. Bet tada irgi pavyko atstatyti, tai tikėkime ir dabar pavyks. Žodžiu, kosmosas nėra draugiška erdvė mums ar mūsų kurtiems aparatams ir tai, kad mokslininkai sugeba taip pralenkti laiką ir tokiomis primityviomis technologijomis išsiųsti misiją 77 metais ir kuri vis dar veikia, tai yra neįtikėtina. Kokių šitą misiją jau rezultatų davė ir ko iš jos apskritai tikimasi? Iš tikrųjų, tai yra viena garsiausių kosmoso misijų ir man tai yra pati mylimiausia ir ilgiausiai veikianti misija. Abu Voyager sudaranti zondai, kaip ir minėjau, yra už Saulės sistemos ribų ir dabar skrieja tarp žvaigždinėje erdvėje. Voyager antrasis zondas skrieja maždaug per 20 milijardų kilometrų, Voyager pirmasis skrieja per maždaug 24 milijardus kilometrų nuo Žemės. Ir jie jau yra palikę taip vadinamą Saulės tokį burbulą, kuriame yra telpa visa Saulės sistema, jie jau yra už Saulės sistemos ribų. O prieš išskrisdami per pirmosios savo misijos metus, jie daug sužinojo apie Saulės sistemos išorėje esančias planetas, kaip pavyzdžiui Uraną ar Neptūną, Saturną, Jupiterį, padarė jų palydovų nuotraukų, tų pačių planetų nuotraukų ir buvo pirmieji, kaip sakoma, pirmieji pateikė tokius vaizdus iš kosmoso ir tada tapo pirmieji ir vieninteliai mūsų žmonės kurti aparatai, skrendantis už Saulės sistemos ribų. Bet be tos mokslinės vertės ir indėlio į mokslą, Voyager turi dar du tokius aspektus, kurie neturi mokslinės vertės, bet turi labai didelę mokslo komunikacijos vertę. Tai visų pirma, tai yra vadinamieji Voyager auksiniai diskai. Tai yra, aš nežinau, žiūrovai gali pažiūrėti. Čia vat, matote tokį auksinį blinelį, tai yra auksinė plokštelė, kurioje prieš išsiunčiant zondus į kosmosą 1977 metais tai vyko, buvo sudėta mūsų civilizacijos žinutė su muzika, yra Chuck Berry muzika, 50 kažkeliomis skirtingomis kalbomis ir išsiųsta į kosmosą. Nes teorija yra tokia, kad kai jau mūsų seniai nebebus, kai mūsų Saulės jau seniai nebebus, Voyager zondai abudu amžinai skries kosmose. Tai jie bus kaip mūsų žmonijos ambasadoriai. Ir kitas dalykas yra garsioji nuotrauka The Pale Blue Dot. Galime ją taip pat pamatyti ekranuose, jeigu tai yra įmanoma. Žodžiu, toje nuotraukoje taip, čia matote apibrėžtą mūsų planetą Žemę per 6 milijardus kilometrų. Ir mūsų planeta, kaip matote, yra vienas vienintelis pikselis. Tai Voyager mokslininkai pirmieji pasaulyje įdėjo Žemę į tą kosminės neapriepimybės perspektyvą, parodė, kokie mažyčiai mes esam ir kad visoje toje kosminėje begalybėje šitas mažas taškelis yra vieninteliai mūsų namai. Tai mes turim saugoti savo namus, savo mieloje žemę, nes kitų tokių planetų kol kas nežinom. Sunku ir suvokti visą tą, tą pasakojį. Ačiū labai mokslo žurnalistė Goda Raibytė. Aleksa buvo su mumis, o dabar ciklas apie nepamirštą Vilnių. Iš to kosmoso nusileidome iki čia pat, kur esame. Ir dabar jūs laukia pasakojimas apie istorinį vieną gražiausių 19 amžiaus medinių namų užupyje, kuriame dabar įsikūręs medinės miesto architektūros muziejus. Beje, nacionaliniuose architektūros apdovanojimuose jis įvertintas kaip geriausiai atnaujintas kultūros paveldo objektas. Kviečiame susipažinti su namo istorija. Šis medinis namas pradėtas statyti 1876 metais pagal Vilniaus dūmos patvirtintą statybos projektą. Iš Vilniaus šventosios dvasios Stačiatikių vienuolyno išnuomotame sklype dabartinio užupio dalyje, tada vadintoje Popiškėmis.
Po pusšimčio metų šios sklypo nuomininkų įvardytas Mykolas Čiapas, o jo sūnus Janas Čiapas sklypą iš vienuolyno įsipirko. Nuo savybės skelbė ir lentelė ant namo, jį išlikusi iki šiol ir saugoma muziejuje, o ant namo jos kopija. Pastaruosius dešimtmečius apleistą pastatą 2018 metais Vilniaus miesto taryba nusprendė pritaikyti muziejui. Ir jau metus viename gražiausių istorinių medinių pastatų Vilniuje veikia medinės miesto architektūros muziejus. Sveiki atvykę medinės miesto architektūros muziejų. Šiandien tai yra nuostabus muziejus, kalbantis apie seną ir naują medinę architektūrą mieste, bet pirmoji šito namo paskirtis buvo gyvenamoji. Namas buvo pastatytas kaip šeimos gyvenamas namas, vėliau šiek tiek nuomotas ir kaip ir į kiekvieną namą per paradį įėjimą įėję mes patenkame į gražųjį koridorių su dekoruotomis sienomis, taip kad svečiai, kaip ir tada, taip ir šiandien yra labai prabangiai pasitinkami. Kairėje turime erdvę, kuri kažkada buvo gyvenamoji, taip pat labiau reprezentaciniai kambariai. Tarpukaryje, beje, čia buvo dviejų kambarių butas, kuriame gyveno patsai namo šeimininkas Janas Čiapas. Šiandien mes čia turime laikinų parodų erdvę. Kaip ir kiekviename sename medinėme name, visos patalpos eina ratu, todėl mes galime patekti iš vienos patalpos į kitą. Dabar esame edukacinėme kambaryje, kurio gražiausias elementas yra edukacinis stalas. Stalviršyje esame padėję autentišką elementą. Seno lango iš šitos patalpos staktą, kuri kažkada buvo užkalta medinėmis lentomis ir tinkuota paslepiant jį kambario sienoje. Į muziejų ekspoziciją mes patenkame laiptinę, užlipame į antrą aukštą, gal kiek netikėta, kad muziejus ekspozicija yra antrajame aukšte, kuriame turime keturias nedidelės patalpas ir mūsų istorinis pasakojimas prasideda nuo to, nuo ko prasideda visa medinė architektūra, nuo miško. Pasakojame apie senąsias technologijas, kaip buvo kertamas ir medis ir ruošiama mediena statyboms, apie tai, kokios medžio rūšys yra skirtos kokiems elementams pagaminti. Taip pat vienas iš ekspozicinių pasakojimų yra apie Vilnių kaip apie medinį miestą ir kaip istorijos eigoje medis buvo išstumtas iš senamiesčio ir prisiglaudė mediniai architektūrą vien istoriniuose Vilniaus priemiesčiuose. Tarpukarių namas buvo suskirstytas į atskirus nuomojamus butus. Sovietmečių jie priklausė valstybei. O taip šis namas atrodė prieš kelerius metus. Po atliktos ekspertizės 2012 metais nustatyta, kad jis avarinės būklės, jį eksploatuoti draudžiama, tačiau nepaisant to gyventojai iškelti tik po 5 metų savivaldybei išpirkus butus. Darbo poros metų gavus finansavimą jis pradėtas rekonstruoti. Vilniaus plano vykdžiusio darbus architektas sako, restauruojant ir tvarkant siekti išsaugoti kuo daugiau autentiškų detalių. Pavyko išsaugoti apie 80% fasado dekoracinių elementų ir apie 70% autentiškų sienų ir kitų svarbių struktūrų. Remiantis polichrominiais tyrimais, iš dalies pavyko atkurti ir interjero dekorą. Visus sienojus, rąstinės sienas išsaugojom. Ir išsaugojom taip, kaip jos buvo istorijos bėgyje susiformavusios ir buvo tik tai atskiruose vietose reikėjo protezavimą atlikti, kur buvo rastai jau supuvę, nes vienoje vietoje, kur stogas praleido ten automatiškai ir sienos buvo jau kažkiek sunykusios, o šiaip visa didžioji dauguma rastų buvo pakankamai neblogai išsilaikę. Mezoninas, kuriame mes dabar čia stovim, jis yra vėlesnio laikotarpio 1876, rekonstruotas 1887. Tai yra po 11 metų. Kai perstatė tą pastatą, tai atsirado šitas mezoninas kaip atskiras statinys. Ir ilgą laiką gyventojai, nors turėjo nurodymų, užsispyrusiai neapkalė jo lentutėm. Ir jis toks rastinis išliko iki mūsų dienų, tai mes turėjom savo užsibrėžę tikslą irgi išlaikyti tokį pat rastinę faktūrą iš fasadų. Antrajame aukšte išliko geros būklės grindys. Jos išrinktos skydais ir restauruotos, naudojant autentišką grindlenčių tarpusavio jungimo būdą. Pavyko ne tik saugoti autentiškas grindis, bet ir tą patį grindų girgždėjimą, kuris lydėjo namo gyventojus visus šio namo gyvavimo metus. Pagrindinis dalykas yra restauravimas šito pastato, bet buvo iššūkių ir pritaikyti naujiems poreikiams. Visgi, kadangi čia muziejaus funkcija,
Tai pagal reikalavimus reikėjo, kad būtų žmonėms su negalia keltuvas, kad būtų laiptinė į antrą aukštą kažkaip patekti. Ten toje vietoje laiptinė buvo praktiškai sunykusi, sukiužusi ir jin tokia buvo nu, kaip nelabai vertinga. Tai toje vietoje mes kaip naują statinį gavom pastatyti atitinkančius reikalavimus laiptinės su keltuvu. Tai ir buvo naujos statybos intarpas į tai, kas egzistavo šitame pastate. Medinės miesto architektūros muziejaus pastato rekonstrukcija vykdžiusi Vilniaus plano komanda vertinta nacionalinės architektūros apdovanojimuose už kultūros paveldo objekto atnaujinimą. Taip pat už aukšto lygio meistriškumą ir autentiškas technikas pelnė ir tarptautinio kultūros paveldo įsaugojimo Europa Nostra apdovanojimą. Iki šiol šį prestižinį tarptautinį paveldo apdovanojimą yra gavę tik du Lietuvos objektai – Liubavo dvaro malūnas ir buvęs Lietuvos Respublikos ministrų kabinetas Kaune. O toliau laidoje metas socialinių tinklų. Apžvalgai studijoje jau kolegė Gabrielė Kloniūnaitė. Sveika. Labas. Pirmiausia, apie Rusijos karą Ukrainoje ir tai, kad tęsiasi Ukrainoje apšaudymai. Dieną, naktį, popietę, kaip prašo įvairūs ukrainiečiai, rusai apšaudo Ukrainos įvairius miestus. Lygiai taip pat šią naktį ir vėl buvo smokto Odesos pietiniai sričiai, ypač Izmailo uostui. Ir čia galime matyti ir nuotraukas, ta ne be jokios abejonės matėme ir žiniose, ir visur turbūt internete galima matyti tokius vaizdus, kaip atrodo dar viena nauja Rusijos ataka prieš Ukrainą. Na, bet kaip vis ukrainiečiai tą patį skelbia, kad kuo labiau Rusija bando išvesti iš kantrybės ukrainiečius, kuo labiau bando jos apšaudyti ar sukelti neviltį, bet tuo jie yra viltingesni. Na ir Sinjavelin, kuris labai dažnai rašo apie Ukrainą ir Rusijos pradėtą karą Ukrainoje, kad sako, mes na, kiekvieną dieną girdime turbūt tas oro pavojaus sirenas, bet nuo to mes tampame tik dar labiau motivuoti apsiginti nuo užpolikų ir apginti savo šalį. Ir visai nesvarbu, kas atsitiks. Olena Zelenska, pirmoji Ukrainos ponė, taip pat sako dar vienam be miegė naktis Ukrainoje dėl masyvios Rusijos atakos. Na, sako, ačiū Dievui, nebuvo jokių aukų, na, bet be jokios abejonės ir vėl labai daug civilinės infrastruktūros buvo sunaikinta. Ir dar kartą primena, kad Ukrainai reikia dar daugiau ginklų, kad nesuteiktumėm jokių šansų okupantams, užpolikams, kurie bando atimti Ukrainos laisvę. Taip pat dalyjamas yra ir vaizdais, ir ne tik tų raketų ar dronų, kurie skraido virš Ukrainos, bet ir tai, kaip jie yra atmušami oro gynybos sistemų. Apie tai rašo ir buvęs vienas Ukrainos ministrų Timofijus Milovanovas, kuris sako, kad na, labai baisu matyti tas raketas, kurios ir dronus, kurios skrenda virš Ukrainos kas nakt, bet koks yra didžiulis džiaugsmas matyti, kaip joms yra užkertamas kelias. Ir sako, tai naktis dar viena bemiegė, bet iš tikrųjų vaizdas toks, kad Ukraina tikrai intensyviai labai ginasi. Na ir Antonas Geraščenko iš vidaus reikalų ministerijos patarėjas sako, dar 4 oro pavojaus sirenos skambesiai į Kyjivę ir naktį dar 2 ir iš ryto žmonės pabudo su tomis pačiomis oro pavojaus sirenomis ir dar jų be jokios abejonės bus ir bus, bet tai, ką jaučia ukrainiečiai, tai yra tik tai užsispyrimas laimėti ir atstatyti taikią šalį ir nebepalikti karo Ukrainos vaikams ir tokį ilgą įrašą skiria su padėka visiems palaikantiems Ukrainą. Už Atlanto nukeliaukim Donaldui Trumpui, buvusiam Amerikos prezidentui ir pagrindiniam respublikonų kandidatui ir vėl kandidatuoti į Amerikos prezidentus, jam pareikšti baudžiamieji kaltinimai. Taip, ne pirmą kartą jau pareikšti per keletą mėnesių ir būtent tai yra socialiniuose tinkluose pabrėžiama, ir be jokios abejonės Twitteris, na, kurį mes dabar jau turėtumėm vadinti X socialinį tinklą, pasidalijęs į 2 stovyklas. Twitteris visuomet buvo pasidalijęs į 2 stovyklas, tie, kurie yra už Trumpą ir tie, kurie yra prieš Trumpą. Tai į visokių galima nuomonių apie tuos baudžiamosius kaltinimus rasti. Tai vienas iš jų kandidatas į kongresą nepalaikantis Trumpo štai pasisako, kad na, reikėtų išsiaiškinti vieną dalyką, kad tuos baudžiamosius kaltinimus Trumpui reiškia ne Bidenas, ne Clinton, ne Pelosi, ne Sorošas, ne Disnėjaus pasaulis, ne Barber, ne dar kažkas, o patys gyventojai Jungtinių valstijų taip kaip ir liepia konstitucija. Ir tai čia reikėtų dėti tašką. Taip sako jis, štai kiti, kurie Trumpą palaiko, dalyjasi nuotrauką iš 21
21 sausio 6 istorinės visiškai dienos, nuo ko praktiškai viskas ir prasidėjo. Ir kai kurie sako, buvo puiki diena, labai džiaugiuosi, štai Kerlin sako, labai džiaugiuosi čia buvusi ir dabar galiu matyti, kokia nesąmonė yra šie kaltinimai skirti Trumpui. Tokia nuomonė, taip pat Jungtinių valstybių atstovų rūmų pirmininkas Kevinas McCarthy šį kartą dalyjasi tokiais faktais. Hunteris Bidenas, Joe Bideno sūnus, ne pirmą kartą jau yra iškeliamas į dienos šviesą, kaip na, tokia gyja susijanti Joe Bideną ir jį kaltinanti kaip nedorą politiką. Tai na, respublikonai dažnai naudoja Hunterį Bideną kaip argumentą, kodėl Joe Bidenas neturėtų būti prezidentu. Tai sako, na, kai tik tai pasirodo kas nors naujo apie Hunterį Bideną, tuomet mes matome, kad Trumpas įvairiose apklausose pradeda pirmauti ir tampa pačiu pagrindiniu Bideno oponentu politiniu ir sako, na, bet mes, na, taip sako bent jau atstovų rūmų pirmininkas, mes matome, kas vyksta ir vis stengsimės atkreipti dėmesį į tai, kuo nusikalto Joe Bidenas. O nuo respublikonų kiti taip pat sako, kad jeigu Donaldas Trumpas ir šį kartą išsisuks iš šių kaltinimų, tai na, panašu, kad gali atsirasti vietos ir kitiems būsimiems politikams kartoti lygiai tą patį, nes pamatys, kad jokio baudžiamumo nėra, na, ir be jokios abejonės yra įvairiausių memų socialiniuose tinkluose. Štai viena internautė dalyjasi tokią nuotrauką ir sako, pakelkite ranką tie, kurie nebuvote susilaukė baudžiamųjų kaltinimų ir štai matome Hillary Clinton, matome Obama, matome Bideną, kurie pakėlė rankas, o Donaldas Trumpas štai šiek tiek surūgęs. Na ir dar yra toks pašiepintis puslapis Vladimirą Putiną, kuris įvairiais aspektais jį praktiškai kiekvieną dieną pašiepė ir šį kartą šis puslapis rašo, kad na dabar Trumpas sužinojo, kad nėra svarbu, kas balsuoja, bet yra svarbu, kas skaičiuoja balsus. Gabrielė, kita mūsų tema. Mes kars nuo karto socialiniuose tinkluose ir ne tik vis įspėjam žmonės apie sukčių įvairiausius atakas ir bandymus apgauti, bet panašu, kad ir sukčių kūrybingumas nesibaigė ir žmonių vis apgavystės. Apie ką dabar policija įspėja? Tai šį kartą Lietuvos policija tiesiog dar kartą primena, na, panašu, kad tu visai gerai sakai, kad verta dar kartą priminti, nes tų ir sukčių daugėja, ir būdų, kaip sukčiauti daugėja, ir patikinčių sukčiais pasirodo vis dar nemažėja, tai Lietuvos policija primena tokias penkias paprastas taisyklės, kurios padės apsaugoti turtą nuo sukčių ir čia dalyjasi ir keliais pavyzdžiais, kaip gali atrodyti siunčiamos SMS žinutėmis, ant kurių neturėtume pasimauti. Tai visų pirma, niekada siūlo nespausti gautų nuorodų. Valstybės institucijos klientams nesiunčia žinučių su aktyviomis nuorodomis į elektroninės bankininkystės skilti, dėl to jų spausti nereikėtų. Taip pat sako, reikėtų įsidėmėti savo finansinių paslaugų tiekėjo oficialios interneto svetainės adresą ir visada tik tai jie sekti, taip pat netikėti kada gauta informacija apie laimėtą loteriją, nes yra ta taisyklė, kad jeigu skamba per gerai internete, veikiausiai tai yra netiesa. Taip pat sako, jeigu jums paskambino tariamas banko darbuotojas ar tyrėjas, visuomet pasitikrinti ir įsitikinti, kad bendraujate tikrai su juo. Na ir dar kartą pati svarbiausia taisyklė – niekada niekam neatskleisti savo elektroninės bankininkystės kodų ir kitų asmens domenų. O dabar, nors keli mėnesiai po Eurovizijos ir prabėgę, nusikelsim šiek tiek atgal ir pažiūrėsim, kaip Eurovizijos atstovai Lego kaladėlės atsispindi. Taip, yra toksai puslapis Lego Eurovision, kuris kiekvienais metais pasidalyja vaizdo įrašų, atspindinčių, kaip atrodė Eurovizija būtent tais metais, na, kaip ir tu minėjai, praėjo keli mėnesiai. Ir šiame vaizdo įraše, 10 praktiškai minučių vaizdo įraše yra užfiksuota absoliučiai praktiškai visa Eurovizija nuo pat atidarimo, tai sekundės pabandysiu, spėsiu parodyti Lietuvos atstoves. Jau parodžiau. Taip. Aš čia, kol atsisukau, jau nebemačiau, bet štai, dabar pakarpau. Taip, oranžinė spalva išryškėjo. Gerai, smagu matyti, kas norės ir visą pasižiūrėti, galės atsisukti ir susirasti savo, galbūt ne tik Lietuvos, bet ir kitų šalių mėgstamus atstovus. Ačiū Gabrieliai, ačiū Jums, kad buvote draugės su mumis. Visai netrukus naujausios žinios. Likite su LRT. Iki.